Galingus Lietuvos balsus į pergalę lydi Euronix, ryškiausia žvaigždė elektronikos visatoje. To go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes, you still despite the same old lies you heard the night before. And though it's just a lie to you, for me it's true, I never seemed so right before. I practice every day to find some clever line to say to make the meaning come true. Merūno komanda, ačiū Jums už šitą poilsį ausims ir malonumą akims, buvo nepaprastai gražu. Ane, Katažina? O ne. Oi, kaip gražu, galit pratęs dar? Nuo priedanių, 3, 2, 1, žiauriai norisi dar paklausyti ir pažiūrėti. The time is right, the perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. Pliažas, saulė. Spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. I love you. Ai, čia bus. Taip noris. I love you. Ai, čia. Kaip už hipnotizuota. Daug ir jūs vedės. Na, taip. Ir laimingai. Griuvo mūsų svajonių pilis, Rūta. Griuvo. Ačiū, jums labai patiko. Tai vat, kažkaip taip. Jūs norėtumėt palinkėti, kad jiem ir toliau labai sektųsi ir kad visą laiką širdį būtų šventė. Taip? Na, kad dar daugiau taip dainuojančių sportininkų būtų Lietuvoje, tai galbūt dar būtų gražiau gyvent šiame pasaulyje, bet jeigu mes vertinam Lietuvos balsą ir renkam Lietuvos balsą, bandžiau visą pasirodymą, aišku, savo atsakyti klausimą, kuris stipresnis vokaliai, tai be abejo, mano pasirinkimas būtų Rūtelė, Rūta, bet labai sunku iš tos pozicijos, kad, na, Daugirdas, ar ne, jis nėra profesionalus dainininkas ir šalia tokio talento jam tikrai, manau, kad buvo iššūkis. Bet buvo tokia graži kova, sveikinu Jūs abudu. Ačiū, kad aš žinau. Meilės kova, tai buvo meilės kova. Donatai. Buvo labai gražu, jauku ir buvo gerai Jūs abu žiūrėti. Tiesiog žiūrėti, tai buvo paprasta. Be jokios pretenzijos, kas geresnis, man šiuo atveju visiškai kovos net nebuvo, aš nemačiau. Ir Jūs šaunuoliai, Jūs abu be galo gražų žmonės.
Jūs puikiai dainuojat, derat, bet aš informaciją labiau pajutau iš Rūtos. Ir mano pasirinkimas, mano širdis labiau linksta link Rūtos. Natūralu, Donatai, kad jūsų širdis labiau linksta link Rūtos. Inga, Runai. Na, kartais merginoms stovinčioms šalia žavių vyrų būna gana sudėtinga. Jos dažnai būna užgoštos. Tikrai? Dažnai. Pažiūrėjusi taip. Jūsų porą, taip netrodo. Bet Rūta nepasidavė ne velnio. Ne velnio nepasidavė, ne taip gražiai jį apšokinėjo ir apžaidė ir apšoko ir apkoketavo ir visaip kaip padarė, kad buvo tikrai labai gražu žiūrėt, labai puikus pasirodymas, žavus vaizdelis, to kartais irgi pakanka. Be abejo, vokaliai stipresnė mergina, tą reikia pripažinti, o jūs žavingas. Ačiū. Merūnai, iš tikrųjų, čia yra jūsų auklėtiniai. Ir iš to, ką mokytojai sakė, ir iš to, kaip žiūrovai reagavo jų pasirodymą, tau lengva nebus, jie buvo nepaprastai ryškus, įsimenami, kas yra labai svarbu. Ar prisimeni jų vardus, Merūnai? Puikiai, puikiai. Daugirdas ir Rūta. Aš džiaugiuot, kad tu sparčiai mokaisi. Vis dėlto, kaip tau šis pasirodymas? Žinai, momentais pagalvoju, kad bijau prasileisti, bet... Bet kokia atveju, aš esu savo sultise. Išversk man kvailai, ką reiškia prasileisti. Kaune, tai vadinasi, kai taip. Ateik ir parodyk. Ne, tai aš sakau, bijau prasileisti. Bet pasakysiu taip. Rūta tai yra ten, kur jinai turi būt, o Daugirdui tai yra... Daugirdai, žinai, aš to pasakysiu taip. Tu esi geriausias dainininkas tarp visų pasaulio boksininkų. Aš tau galiu užtikrinti 100%. Ir manau, tau šita patirtis, tu pasidėsi tokią didelę nuotrauką, kur nors pas save lentynoje, ir tai tau bus atsimintiniausias, manau, įvykis, vienas iš atsimintiniausių įvykių gyvenime. Bet tikrai, tai yra patirtis nereali, tau kaip sportininkui, tu pat žinai, kad yra svarbus irgi pasitikėjimas ringe, kad nekompleksuotum, kad stebėtum aplinką ir susikaupt sugebėtum. Tas pats yra į scenui. Tik, na, mes gražesni nuo scenos nueinam. Labai gerai, kad pradėjote apie tai kalbėti, nes dabar tas momentas, kai mes išgirsim Merūno sprendimą. Šį vakarą, dėja, tik šį vakarą, aš tikiu, laimėjo Rūta. Rūta keliauja į kitą Lietuvos balso etapą. Štai tikras džiaugsmo bėgimas. Na, ar bus norinčių vokti šį ringo karalių? 3, 2. Prašom. Taip, jūs pavogė Valinskai ir jūs liekat Lietuvos balse. Aš tiesiog norėjau jį iš arčiau pasižiūrėti.